Sorry, čia biški buvo fail. Jo. Toliau žaidžiam, man tiesiog kažkoks limitas yra padarytas, bet aš nežinau dėl ko pas mane limitas. Ai, per eilą galima dar. Tai mes irgi dabar taip darysim. Maladėts. Tu neimk to kamo, tu David, tu sufeilinsi viską. Eik tu na. Aš vėl, jie vėl dviesi. Algiron. Kas šitas Algiron? Nu, žaidėjas. Žaidėjas. Atsargiai ateina pas tave, iš šalnos pusės. Nu, David, kam tu viską tą sufeilinį, aš būčiau taš deuninės. Gerai, aš palauksiu prie tų. Nu dabar jau atbėga juk jis. Atbėga. Nu susifeilinu, susibaginu. Vat aš nesuprantu, kodėl jisai. Susibaginu. Ne tas lietas. Žiauru. Kombo kalam, straikas. Nekreipkite dėmesio, ką aš čia darau, bet aš noriu greičiau laimėti šitą. Jei, tau užduokas. Ai, nepastebėjau. Kombo vombo. Palagi, tu jį gali kikint? Ne, aš negaliu jo kikint. Saugok dabar. Nieko neį. Aš tau visą laiką atiduosiu kamuoliuką, nes man nesisekas tu. Ai, jis vėl įvino? Maladėts. Čia sorry dėl lago, čia man atrodo arba jam arba man lagina. A ne? Aš visą laiką tą iškirsiu, bet ir pats mirsiu, nes aš noriu, kad mes laimėtume. Gerai? Tai gerai, aš dabar jau. Nu, gal laimėsim, jeigu neteis koks snubas, kuris pro žaidžia. Nes jisai yra A, bet mes dviesi esam. Nekreipkite dėmesį į skorą ir mano niką. Kaip sakiau, šiaip vam privalus rašiau. Deivigi, gink, negalim mes pralošti. Iškirtau tą, bet pats miriau. Nu, tai tu. Po kiek laiko atsirespavinsi? Jis susimovė! Viskas. Gali būt, kad laimėjom. Gava. Tik kažkoks kvailys atėjo. Kuris mane sudagino? Kelinta jisai VS irgi yra. Atės bėg. Fuck, neužsukau. Jiem kamolį. Ai. Nespėsiu. Dėl, jeigu tu tavo, va taip, va šitai turėtum piškį, turėtum tos išminties žaidimą. Jo, žinau, bet aš afreidinu, kad aš pralaimėsiu. Nu, važiuok, kaip jis mane iškirta. Ai, bėg. Tu miršti, aš atsirespavinu. Aš mirštu, tu atsirespavinini. Jis pro, aš negaliu prieš šį paloštą. Jisai jas lygio. Ne, nu jis es lygia, bet jis moka tu jump. Gerai, aš pastavėsiu čia vėl. Davai, tempiam ragoną iki 7 minutės, nes... Pagal viską turim. Oh.
Maladėts. Su devyniam, su devyniais vaifais. Jo, jo. Jo, jo, sitinsim, mes tu sitinsim, žinoma. Ką tai reiškia one sitis? One sit, vieną sėdį. Ai, tu per eilą varysi? Jo. Ateinu, matau, kad tau ten kažkas ne taip. Reikia pabaigti. A, susibagino. O, ne, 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 bėgo, aš gal geriau atgal. Ne, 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 ne. What the hell, kai jis nu mane numuši? Gerai, aš pasimsiu dabar plazmos vardą. Jo, pasimsiu. Kaip mes per tave pravaim. Per tavo tos bridžo naikinimus, durnusi. Per tavo nukritimus. Naudok biškį kažką, nes mes matai kaip pravašim. Mes vaimim dėl va to, kad aš esu. Gerai, pasimsiu plazmą dabar svordą arba tą ranką šildinu. Palak, kaip stanas? Tu šok ir spaus pirmą mygtuką. Eik tu na. Kai aš ant jo buvau susibaginęs, ant viršaus stoviu. Laimėsim. Laimėjom. Dar 5 minutės liko. Fuh. Vos laimėjom. Laimėjom. Tai va žmonės, laimėjom. Kodėl man mėlynas ekranas? Nežinau. Tai va, žmonės, mes laimėjom. Ačiū, kad žiūrėjot. Like, subscribe. Komentuokit, vertinkit. Jo, ir viso gero. Jau.